Labas, sveiki atvykę į Kauno Žalgirio areną Samsung Odyssey. Pristato šį susitikimą reguliarusis sezonas, bet Seife LKL artėja prie pabaigos. Vyliuvės atsakas. Skučas, perdavimas Beniušiui, šis iš pokrepčio, du taškai. Tiksliausiai dvi taškas kampe, perdavimas Biručiui. Šis Dimšai, besibaigiant atakai skirtam laikui, trys taškai. Bet Seife LKL komandų. Starkso taiklus tolimas metimas ir taiklus parodyti Kauno Žalgiriui, jog jis yra vertas čia būti ir kitame sezone. Ir tokiais dėjimais iš viršaus. Ne vieną sezoną žaidė už Žalgirio dublerius. Kevarijus Azeisas apšvarina varžovų į žaidėją. Riversas kala antrą dėjimą iš viršaus. Jis nesurinko ne taško, šiandien jų pelnė du. Perimtas kamuolys, išsimetant kamuolį. Raunšmits iš viršaus. Kalinskas. Iš vidutinio nuotolio. Taikliai. Pasižymė Marius Valinskas. Jis yra vienintelis šiandien Uniclub Casino Juventus atstovaujantis krepšininkas žaidęs tose rungtynėse Utenos pusėje. Einame Savansas iki galo iš po... Lanovas Dimšai, Dimša Amerikui, Amerikas Biručiui. Dimša. Ar bus trečiasis jo tritaškis? Tikrai taip. Gražiai. Ir klysta atgrasų Lanovas, bandydamas atlikti perdavimą. TJ Starksas prieš Meneką, gražiai korpusų atsipirštės pusė. Sanava. Aukštą trajektoriją paleistas kamuolys. Pasižos jis galiausiai kaip ir neturėjo. 11 taškų skiria komandas. Eisas čia gražiai išlaviruoja varžovų padaužtas. Žalgiriečiai savo vidurio polėjo, kuris dabar statų užtvarą Tomui Dimšai. Keičiasi ginamaisiais Utena ir Dimša 5 iš 5. Žalgirio polime atklotas kamuolys šį vakar. Lanovas Šmitui, Šmitas, nagi. Na, pagaliau, Latvis nusimeta. Birutis. Koks jo dėjimas iš viršaus? Kad turiu galvoj vien Neptūne? Ne, turiu manyti, kad visą karjerą žaidęs viename klube ir surinkęs bent 1000 rezultatyvių perdavimų. Čia Zekeris Simonso taškai per tą laiką pataikė 1 tritaškį iš 15 per 2 rungtynes. 2 iš 16. Ačiū Skučiai Smitui. Jeigu mūsų atmintis neapgauna, 4 kartus Žalgiris pasižymėjo dėjimais. Kevarijus Azeisas tiesiog kaip antaus įtėškė tą blogą Skučiai Smitui. O čia Mičas Riversas. Lanovas perdavimas Geisui. Prie jo net 3 varžovai prišoko. Lukas Lekavičius. Smitas. Ir vėl 23 atakos sekundės Skučas iš kampo. Žygimantas Skučas. Į vienos vandens pertraukėlės. Matėm tik tai reklaminę įpusėjus trečiajam ketvirčiui. Evaldas Šaulys iš toli. Ir šiaip pat... Sendrevičius bandė prasižengti, bet arbitrai ten leido žaisti toliau. Ir viskas baigėsi. Žalgirio taiklių. Bet kas stipresnis toje poroje įsitikinsime artimiausių metų. Labai intriguojanti pora. Kevarijusas Geisas. Jam tai yra naudingiausios sezono rungtynės. Čia dar ir perimtas kamuolys. Geisas persivaro pats. Geisas iš viršaus padeda tašką. Demonstravo charakterį kauniečiai. Plius 30. Tokiu skirtumu ir baigėsi rungtynės.